susitikimus su žmonėm iš tiesų labai daug daro, labai daug dirba. Po 5 susitikimus, aš kai važinėdavau su Tautos prisikėlimo partija, tai 5 susitikimai per dieną. Tave atveža, padeda, jau per 5 jau nelabai orientuojasi, kur esi, nes ten paskui viešbutis, nakvoji ir vėl tą kraštą. Tai va tą patį Žemaitaitis ir daro. Ir įrašą man atsiuntė vienas kolega, parodė, kur jisai buvo, reiškia, susitikime su Žemaitaičiu ir rašė per telefoną. Ten eina atviru tekstu. Aš tuos bet konservatorius su Landsbergiais prieš sakai, supinsiu, pamatysit jūs, bet kaip aš juos supinsiu. Va čia beveik citata tokia. Štai galiu dėti į teizerį, net nepipindamas. Aš žinau, jeigu tu nusileisi iki Žemaitaičio lygio, tai tu gali, žinai, kviesti tokius svečius, kaip aš. Aš paliksiu lipsinką, bet pipą uždėsiu, aš šitam kanale nesikeigiu. Bet gerai, čia buvo citata. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.